Schön, juck das mal. Nu ir tu nebijai mūsų. Mažuolis. Tai gerai. Gražiausia laiminga garbės. Dangus tave šlovina. Mėly. 12 valandą prasideda. Galima eiti dabar užlipti dar į viršų. Mėla Nemuno šalį. Ledinukai. Viskas paruošta. Рената. Как скрежусь, как скрежусь. Ten kur širdelė? Jo, čia kur širdelė. Nes ir nuotraukos yra pasirinkus. Tai ten viršų palikti vienas iš vienas, bet dabar matai gerai. Juodas kravas. Kur fontanai, fontanai čia būdavo? Parašė žinutę ir švenčių gyvenimą. Laimingai išėjus su kuo nors karo. Eisim, išbandysim. Oi, kaip fainiai. Oi, kaip fainiai. Nėra parašyta. 3, 6. Saudės asmo, 5 eurų. Eik. Ėmė, ne, ne, ne. Aš tik tai komentuoju. Oi, mes skrisime. Reikėjo raminti, ar turi? Ne, krantoškės turi. Reikėjo į kelią 100 gramų. Ah, da da da.
mano chebra. Rėmė. Mes to įvažiuosime. Man gražiai 5 eurų. Kaip faina. Oi, kaip faina. O ten supasi kas nors? Kam tu šiuo? Tau, tėtukai. Ne? O, vaikas. Su panikuotėm? Aš čia. Sveiki atvykę į didžiausią ir moderniausią apžvalgos ratą Baltijos šalyse. Maloniu jums įspūdžių grožintis įstabiais palankos. Welcome to Berlažas, most modern, friends with interpolar states. Have a nice impression seeing for the pirmas ratas. 21. Nieko nesimato kol kas, gal jūrą pamatysime. Kraną matau, Klaipėdos kranai. Sėdi šiandien. Remigiu. Dėl jūsų saugumo prašome sėdėti priešingose kabinos pusėse ir jokių būdų neįsiūbuoti kabinos. For your safety, please sit on the floor of the cabin and don't spin the cabin in any way. Labai gerai. Labai įspūdingas aukštis. Labai greitai, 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 greitai
home safety. Please sit on the opposite sides of the cabin and don't swim the cabin in any way. Dėl jūsų saugumo, prašome sėdėti priešingose kabinos pusėse. Klaipėdoj lyja, labai juoda. Taip atrodo. Ai, o gal ten? Bet ten ne. O tu ko nervinės? Man nepatinka. Kad didės tave kažkur? O, deda, tokiai būsų ten. Koks skirtumas, žydas, ukrainietis? Paskui šitą aparatūrą buvo.